Atvykom į Nicą. Ir stovim dabar vienoje iš tikrųjų liūdniausių vietoje šitam mieste. Tai iš tikrųjų atrodo, kad jau prabėgo daug laiko, bet kai pagalvoji, tai yra tik pusantro mėnesio. Ir po šito tragiško teroro akto jau atrodo, miestas yra atsigavęs ir jau pradėjęs gyventi savo įprastą gyvenimą, bet užsukus šitas vietas kaip šitą, supranti, kad niekas tokie įvykiai taip greitai nedingsta iš atminties. Ir čia aplinkui yra daugybė palinkėjimų, daugybė žaisliukų, pliušinių vaikams. Netgi prieš tą terorą mirė, žuvo tiksliau apie 10 vaikų. Tai yra, netgi sunku iš tikrųjų kalbėti ir tokioje vietoje būti, kai matai, kas vyksta tau už nugaros, kai dar dabar žmonės iki šiol neša pliušinius mišikus, degia žvakes, rašo palinkėjimus, susiprašinėja už tuos, kurie tai padarė. Ir vien atvykus iš tą miestą, jau einant per tą visą promenadą, kur visą tai vyko, netgi kyla neigiamos emocijos, keisti jausmai. Manau, prireiks dar labai daug laiko, kol šitas miestas atsigaus. Bet kad tai būtų greičiau ir mes irgi skirsime mūsų šitą simbolinę žakutę visoms aukoms, kurios žuvo šitam tragiškam įvykiui. Tai yra gyvas paminklas visiems žuvusiems ir žuvo iš viso 86 žmonės. Prancūzija to nepamirš lengvai.